anksčiau visi draugai būdavom, susirinkdavom pas Greta, ten yra namas, antram aukšte užlipdavom, žinai, ant stogo tokio, ir žiūrėdavom žvaigždės. Ir Adomas yra prisipažinęs, kad tuo momentu, kai krisdavo žvaigždės, pagalvodavo, kad visai faina būtų su Agne būti kartu. Tai tokia graži visa istorija. Pasipiršimas visas vyko Kretoje. Visi vedžiau Agnę pasivaikščiot. Ir ėjom pakeliui, ėjom vaikščiom. Ėjom tiesiog pajūriu. To laiko, žinai, žiūriu, kad jau atrodo, gal atgal jau reikia eiti. Ir radom uostą labai gražu ant to uosto, kaip graikai mėgsta, visada būna, nu, ta bažnytėlė tokia mėgsta. Tai ten atsisėdom. Adomas sako, tai pasisukai mane, nes labai karšta buvo, sako, gal turi vandens? Man burna džiuvo, kaip nežinau, kaip smėlę buvau privalgęs. Sakau, ne, neturiu šito vandens, atsisuku, žiūri klumpį. Nu, ten gražiai atsiklopiau, neatsimenu, ką irgi sakiau, bet... Nieko neatsimenu, ką sakėjai, nieko. Bet vis tiek buvo labai gražu, pasipiršai.